Tem que usar chumbuto. Jogar o Sussumoca, imagina. Arumnais? Tá próxima. Ok, criatiu polit. Conheço tu na Sussumoca. Tu man ką tik trinkai per galvą, nu, ta prasme, čia normalu, šitau normalu tai, kad tu muši žmonės tiesiog nesusimo... Čia normalu bėgiot, tai tu kvi... Tai, ka, aš nuo tavęs nebėgu, tu kviesk policiją, bet nesmurtą naudok, blėt. Dabar tau bus, blėt, nu dabar tau bus, nu palauk, kurva, nu kurva tu palauk, blėt. Nu palauksim dabar policijos, blėt. Kurva, darys teisingumą jis pats, blėt, tu mane sužaloji, tai dabar žiūrėk, man kurva galvas skauda, kaip tu dabar, tu man dabar sumokėsi, tu pamatysi. Tu man dabar sumokėsi. Bet daužo, na. Ai, radau. Bėgi ir tada pysiu, prot. Alio, labą dieną. Jo. Ha, gražus rūbai, blėt, moksiukai. Oi, netyčia. O, viskas suprato. Jo, karači, įvyko taip, va. Mane atvežė dušmanas, aš neišgirdau, tipo, sakė, susimokė, galvoju, nemokamai atvežė, nes žinot, vis tiek žvaigždė miesto ir, tipo, jis man pribėgo, bam, iš nugaros, kai trenkė man per galvą. Skauda galvą. Tris kartus, sakau, stojam, susimokė. Jo, aš tavęs net pridėjau. O kas ką tik čia va buvo? Čia buvo netyčia, čia nesiskait. Labą da. Tai jo, tai aš irgi netyčia. Tai netyčia bėgo iš nugaros, trenkė per galvą, karai, normalu čia, tipo, taksistai taip dirba. Alio, kviesk policiją, bet nenaudok smurtą. Jūs ką dabar įdarbino taksistus, kad jums padėtų, tipo, patys teisingumą darys, ane? Gerai. Tipo, dabar taksistai darys teisingumą, ane? Nu, tipo, normalu, čia viskas tvarka. Vienu žodžiu, taip. Maksi, naudojas taksi paslaugom? Taip, naudojas. Sumokėjai. Tai man, sakiau sąskaitę, kad iš šit. Aš sakiau, kad tu... Išliupai ir bėgti pradėjai. Kodėl jis man... Aš jeigu būčiau norėjęs pabėgti, aš būčiau pabėgęs. Aš būčiau tikrai pabėgęs. Aš nuo šito žilo senio pabėgu. Nuo tave šitimo nepabėgsi, nu karai. Tu nuo manęs pabėgi? Tu gal pabandyt nori? Eik tu nuo... Hello. Automobilį stabdom, bus peršūtos padangos. Žia, nori prašausi visą šitą padangą. Dar kart nekartuoju. Privažiuok, skaitį, ne, aš šaudu. Bus peršūtos padangos, stabdot automobilį. Eik! Stoji, blėdi! Prapisiu, man atrodo, vien. Blėdi, mašina, rūks. Užkaliau jų mašiną. Pizdu. Vienu žodžiu, tavo prolėt mėsą? Tai aišku. Tai sakėjai, tai tau nereikia padėti. Na tai gerai, susitvarkysiu šią vienus. Ta prasme. Man reikia, man nahui. Ieškosiu aš tave dėl savo saugumų. Ne.
Žiūrėk, va, nieko, matai, ginklo nėra, viskas, nieko ginklo neturiu, va, matai. Eik, apieškosiu iš tave. Ne. Tu apieškosiu. Ne. Ką, pavalgai, operacija, ką sakai? Ta, žiūrėk, trauk. Gerai, ateik čia. Rankas prie sienos dėl savo... Stok, blėt. Pydarė, tu bandai užpult man... Mane bandai užpult, Max, ir kas yra? O dabar tai tau pydarė, pizda, nach. Aš tau norėjau padėti, o tu taip ilgėsi, nach. Alio? Neapieškok manęs. Ką? Gerai, dabar tai aš tau tikrai apieškos. Aš tau, blėt, norėjau padėti, pohu, man, kad tu turėjai dienais su savim pydarė, tu, blėt, jibanas. Ant visiškai pohu, kad ten tu turėjai, blėt, su savim. Kurva, gandonės supistas, nach. Kurva. Dar vienas lavon. Mano istorija, tu prasme, dar vienas bent, blėt, reik brauk dar vieną, ta prasme, šitą. Kaip tas yra brūkšniai siena, žinai. Tomokai, žinai, tu žinai, prasidedi su geriausiu. Pats žinai, kad su manim negalima jokauti, senė. Nebreikalo, aš esu gaujos vadas. O tu dabar, blėt, veidu, pelkėje. O man pohai. Visiškai pohai. Dar einu tavo mašiniuką pasimsiu, tikriausiai palikai atrakintą, nes tu vis tiek žinau, esi žioplis. Davai, paka. Išvažiavau. Ne. Stovi. Ranka! Alė! Kaip aš galiu savo pasilikti? Oh my god. Dar gerai nusileido. Jo nėra mašina. Ne, nu tai aišku, užsimušė, blėt. Kaip tu lach. Bent jau mašina sveika. Pohu, sveika, gerai ir reik tą patik.
Maksai! Jau! Zdarova! Zdaro? Ką tu čia? Ai, fūra vairuoja. Supratau, tai varom kažkur. Aha, tai. Tu kurva, ma... Karaina. Ką aš geriau nevairuošiu prieš įstą? Tas tampas dabar. O, sutraiškom. Praėjimą visą mentą užstatyk. Ten žmonių yra, tik tai atsargiai. Kas čia, blėta, fūra tvarė, alio, bl... O, mentai, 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 mentai. Alio? Ką tu darai pats, blėt? Eik tu nahui, eik iš mašinos dabar, iš mašinos. Važiuok, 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 važiuok. Mašina. Ten ne mariukas, nahui. Kurva, bėk, nahui. Reikia mašinos. Sakai, mentai? Duot automobiliai, peršūtos padangos bus, peršūtos padangos. Mentai. Civiliai, blėt, šaudo, normalus. Mokai, plauk. God. Mogi Jonai skraidyt? Moku. Lipam. Davai, davai, skrendu. Tu skris, aš šaudysiu. Aš šaudysiu, mums reik surast mentus. Apšaudysi mentus. Pada? Ok, varyk prie pada, varyk prie pada. Ir sustok tenai, aš juos apšaudysiu, gerai? Tegu žino, kad Maksas mieste bus. Galim deportuoti būtų už tai. Nebusim, nebusim, nebijok. Jie mane šiandien gaudė ir bandė sulaikyti, žinai. Nusileis biškai žemiau, iki tokio, nu, iki tokio, žinai, kad tipo galėčiau šaudyti. Skrisk virš policijos departamento. Virš. Virš? Jo. Tegu išgirsta, kad šaudau.
Man atrodo, galim deportaciją gaut, bet nu, sakykim. Ką darai? Jonai! Pulsas 4-5. Nu šuoli jau. Arba balą gavo. Moksiukai, tai apnyšti ar ne? Palaukite, čia biški. Girdėjau gydo šią kuinę. Žinai kas dar gaida. Dar jeigu dar kažkokį šūdną žodį pasakysi, kuris man nepatinka, Maksai, aš tau pysiu bananų į liulį. Pagarba draugams gaida, bet ožinimas nelabai. Eik tu kūro, pagarba, blėt. Eik šią pagarbą. Tieskite vežmėlį. Tieskite vežmėlį, blėt. Jeigu laina šitas vargonis. Jeigu aš jį matyčiau, aš jis tiesiog. Šiukšlė, blėt. Žodžiu, jeigu laina kažkom, na, jeigu pysiasi. Jeigu matyčiau, tai sėščiau, žinok, bet nematau. Blet, atvažiuoja kažkoks debilas, kur aš nesuprantu, tu... Vienu žodžiu. Generalinį, galima pakelti jo bausmę iki 100 mėnesių. Užsreiktas, kaip suprantu, vagystė, greičiausiai licencijos neturėjimas, didelis pavojų sukelimas miestelėnams. Manau, 100 tikrai galima drąsiai. Šaudimas... Realiai pasikesinimas, šaudimas net nenusitaikius, kaip visi matėm, kaip jisai gerai pilotuoja. 100 mėnesių, tai galvoju, kad čia net švelnų būtų jam. Gerai, įsivaizduokim, jo, įsėdo. Aha, gerai. Bėga, Maksas. Ai! Rakink šitą nuopisą, rakink šitą šlikštį. Pagavo. Alio? Ne? Nu, ten tik kažkas sakė, kad bus atsikia apmokymai. Maksai, stoji. Ai, blėt! Paguldžiau šito loch! Atsitraukit, kūrų. Ai. Rakins, tai rakins. O kodėl kūrų atartu? Rakins, dar nesandu. Nuveskit į ligonį. Išrašysiu visus baudas, kiek įmanoma daugiau. Aš reikalauju advokatą. Ir pasadinsiu kalėjimą. Kokia tubletą dar advokatą reikalauju, alio? Advokatą, kūrų. Aš reikalauju advokatą, aš nieko nekalbėsiu. Tai gerai, tu nekalbėk, tau nereiks kalbėti, nes aš tavo paiešką esu paskelbęs, Maksai. Po šiandienos jau aš tavo paiešką paskelbęs. Už užpuolimą, vagystę automobilio tarnybinio, buvimų gaujinių, vagysčių daugybę automobilių ir vienu žodžiu, Maksai, tu nesijaudink. Aš tau galiu parodyti, kokį raportą esu prašęs apie tave. Noriu paskaityti, bet advokatai parodyk. Pohui man tavo tas advokatas, visiškai pohui man. Duokit parašyti skelbimą, kad ieškau advokatų. Ieškau advokatų. Tomai, kiek valandų gaudėjai mane, kiek kartų pabėgo nuo tave šiandien? Ką? 10-2 kolegos negat iki... Tau... Duoti paskaityti? Ja. Galima būtų pratęsti iki 100 mėnesių jo įkalinimus. Už ką? Aš nieko nepadariau. Pradom generalinį. Ai, palauk, dar vieną dalyką pamiršau prirašyti. Iš tavęs mentas, kaip iš Džemalo gangsterio. O, smirda, aš nekiek. Jo. Seni, aš tave dar pagausiu. Aš pamatysiu. Tai, ble, dar vieną grasinimą tau. Aš visą dieną planavau šitą užpuolimą, bet gaila, žinai, pilotas biškai. Nekoks. Šūdinas, ble, pilotas, kitaip sako. Jo. Lai, dar ginklą turėjai be licenzijos. Na, bet jau tingi dar šitą užtanak. Mane, žinokit, mane gauja bandys išlaisvint mano gauja.
Apmyšiu iš tavo tą gaują, blėt. Apmyšiu. Mūsų 20. Jeigu bent vieną, tai iš tavo gaujos, man pohui, blėt, iššaudysiu kurvą. Išguldysiu kiekvieną padlą, blėt, kuris susijęs su tavim bus, na. O, žiūrėk, o Mariukas giliai tą pimpalą įrijo, kai, kad paimtų į mentus. Tuoj tu surysi mano bibi, blėt. Gerai. Gerai, lohas, atsargiai galvą. Nors man pohui. Ai, blėt. Gerai, Maksai, esi nuteisimas 20 metų. Supratau. Taikim. Ginklas tebėra. O kur... Здорово! Ну, здорово, блядь! Nieko čia nėra, kurva, kad čia nieko nėra, blėt. Pala, jis gali viršui būt, girdi. Ja. Dešimt du yra viršui. Keliam rankas. Jėmu. Rankas keliam. Šauk, šauk, tazeriu, šauk. Šauk. Rakini, rakini, rakini šitą čiortą, rakini, blėt. Suka Maksas, kuro. Zdarovo patas. Aš negavau, kad jis klišas. Ne, ranka. Alo? Back. Stick. Still doing that shit, Andre.